Yra didesnis. I pokonamy to wszystko z uśmiechem na Ir twarzy. mes viską galime nugalėti, ką sutinkame savo kely. Amen. 2 tygodnie temu byliśmy w Lęborku. Prieš 2 savaitės buvome Lamborge. To jest takie miasteczko na północy Polski. Tai yra Lenkijos miestelis. Prowadziliśmy takie 2 dni Mes turėjome tokias 2 dienas tenai, dla jednej ze wspólnot vienoje bendruomenėje. i widzieliśmy, jak Pan Bóg działa z wielką mocą. Ir mes ten matėme, kaip Dievas veikia su gale, su jėga, su didelė jėga. To było nieduże spotkanie dla około 50 osób, Tai buvo nedidelis susitikimas, apie 50 žmonių dalyvavo. ale przyszła na nie pewna kobieta, Bet atėjo viena moteris, która miała około 60 lat. kuriai turėjo apie 60 metų. Była troszkę otyła. Truputį storoka jinai buvo. Przyszła o kuli, Jinai atėjo su ramentais chodziła też przy chodziku. ir jinai vaikštinės turėjo. Vaikščiojo su vaikštinėmis. Ostatniego dnia nie mieliśmy tego w ogóle w programie, Mes nebuvome užsiplanavę, bet paskutinę dieną ale poczuliśmy, że Duch Święty mówi, abyśmy zaczęli modlić się o uzdrowienie. jautėme, kad šventoji dvasia mus ragino melstis dėl išgydymo. Więc zrobiliśmy taką 10-minutową modlitwę. Ir mes 10 minučių meldėmės. Musieliśmy zmienić plan, Tiesiog pakeitėme planą. bo czasem Pan Bóg ma swój plan, Kartais būna taip, kad Dievas turi savo planą. a takie nasze programy Nežiūri į mūsų šitas programas. czasami nie działają. Ir tos programos surašytos dažnai neveikia. Więc modliliśmy się o uzdrowienie, Ir mes meldėmės dėl išgydymo. nakazywaliśmy chorobom w imieniu Jezusa, by odchodziły. Mes įsakinėjome lygoms, kad pasitrauktų Jėzaus Kristaus vardu. Kładliśmy szybko ręce na ludzi. Greitai dėjome rankas ant žmonių. Niektórzy doświadczali spoczynku w Duchu Kai Świętym. kurie krito šventosios dvasios Niektórzy poilsį, doświadczali Boga patyrė. inaczej. Niektórzy doświadczali Boga inaczej. Kai kurie žmonės patyrė Dievą kitaip, kitokiu būdu. Ale ta kobieta, o której zacząłem wam mówić, O ta moteris, apie kurią pradėjau kalbėti, pamiętam, jak położyłem na nią ręce aš atsimenu, padėjau ant jos rankas. i po modlitwie poprosiłem ludzi, żeby zaczęli sprawdzać, co się dzieje. Ir po maldos aš paprašiau žmonių, kad pradėtų tikrinti, kas įvyko. I ta kobieta zapłakana wybiegła naprzód, Ir moteris apsiverkusi išbėgo į priekį, bo pierwszy raz od 10 lat nes pirmą kartą nuo 10 metų mogła iść bez kuli, jinai galėjo eiti be a od ramentų. 2 lat przybiegła bez chodzika. 2 metus jinai su vaikštinėmis vaikščiojo. Pirmą kartą atbėgo be vaikštinių. Pierwszy raz w życiu robiła kroki w prawo, pierwszy raz od tamtego czasu robiła kroki w Pirmą prawo i w lewo. kartą nuo ano laiko jinai darė žingsnius į kairę, į dešinę I zaczęła tańczyć wokoło siebie. ir pradėjo šokti aplink. I Taip. krzyczała, że może tańczyć dla Jezusa. Ir jinai šoko Jėzui. I tydzień później dostałem wiadomość, Ir po savaitės aš gavau žinią. wszyscy ludzie ją tam znali, Visi žmonės ją pažinojo. ale dostałem wiadomość, że pierwszy raz Gavau žinią, kad pirmą kartą w historii w ogóle tej wspólnoty tos bendruomenės egzistavimo istorijoje ta kobieta przyszła na spotkanie bez żadnych kul, bez żadnych chodzików. jie atėjo į bendruomenės susitikimą be ramentų, be lasdų, be vaikštinių, be nieko. I zaczęła podskakiwać. Jinai pradėjo šokinėti. Alleluja. Także to jest to, co robi Bóg. Tai yra tai, ką daro Dievas. Chwała Mu za to. Šlovė jam už tai. I dzisiejszy temat, Ir šios dienos tema, to od czego chcemy zacząć, nuo ko norime pradėti, to są charyzmaty w historii tradycji Kościoła. tai yra charizmos bažnyčios istorijos tradicijoje. I powiem wam, że to jest fascynujący temat, Tai yra labai žavinga tema. bo tradycja nasza katolicka jest bardzo niesamowita. Nes mūsų katalikiškoji tradicija yra labai ypatinga, nuostabi. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym. Nežinau, ar jūs žinojote apie tai. Niektórym tradycja kojarzy się z czymś takim bardzo gdzieś nudnym. Kai kuriems tradicija tai siejasi su kažkuo labai nuobodžiu. Ale im bardziej czyta się początki Kościoła, Bet kuo labiau skaitome bažnyčios apie pradžią, pierwszych ojców Kościoła, bažnyčios tėvus, świętych Kościoła, bažnyčios šventuosius, to łapię się za głowę tai tiesiog užsiemame už galvos. i zastanawiam, gdzie my jesteśmy dzisiaj. Ir tada galvojame, o kur mes esame šiandien. I chcę wam dzisiaj pokazać kilka takich historii. Ir šiandien aš noriu jums papasakoti, Ale zaczniemy od parodyti początku. istoriją. Pradėsime nuo pradžių. I chcę, żebyście pamiętali jedną rzecz, Noriu, dzisiaj, kad atsimintumėt vieną dalyką, że nie ma niczego cenniejszego kad nėra nieko vertesnio niż obecność Ducha Świętego. už šventosios dvasios buvimą.
Dary są ważne, dovanos yra svarbios, znaki są ważne ženklai svarbus. i pokażę wam, jak bardzo ważne Ir są. parodysiu, kaip tai svarbu. Ale nie ma nic cenniejszego Bet nieko nėra svarbesnio od obecności Ducha už Świętego. pačią šventąją dvasią. My, kiedy zanim przyszliśmy tutaj, Kol atėjome čia, mieliśmy jedno pragnienie. mes turėjome vieną troškimą. Zanim zaczniemy modlić się o was jeszcze przed spotkaniem, Ir kol pradėsime dar melstis prieš susitikimą, żeby spędzić czas z Duchem Świętym. kad mes jau troškome praleisti laiką su šventąją dvasia. Nie modliliśmy się dzisiaj za dużo o znaki i cuda, Mes nesimeldėme šiandien dėl ženklų ar stebuklų, ale modliliśmy się, żeby wejść w Bożą obecność. bet mes meldėmės, kad įeiti į Dievo buvimo, W Jego obecność, w obecność Ducha į Świętego. Jo akivaizdą. Przeczytam wam jeden fragment Perskaitysiu vieną fragmentą. z pierwszego listu do Koryntian, 12 rozdziału, 1 Korintiečiams 12 skyrius. od 4 do 11 wersetu. Nuo 4 iki 11 eilutės. Może przeczytam po polsku, a później, okej? Zaczniemy od tego tematu. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętności poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania w jednym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków, wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Esame skirtingų malonės dovanų, tačiau ta pati dvasia. Esame skirtingų tarnysčių, tačiau tas pats viešpats. Ir esame skirtingų darbų, tačiau tas pats Dievas, kuris visą veikia visame kame. Kiekvienam suteikiama dvasios apraiška bendram labui. Antai vienam dvasia suteikia išminties žodį, kitam ta pati dvasia pažinimą, kitam tikėjimą toje pačioje dvasioje, kitam išgydymo dovaną toje vienoje dvasioje, kitam stebuklingus darbus, kitam pranašavimą, kitam dvasio atpažinimą, kitam įvairių darbų dovaną, kitam kalbų aiškinimą. Ir visa tai veikia ta pati dvasia, kuri dalyja kiekvienam atskirai, kaip jai patinka. To jest dość znany fragment Tai žinoma ištrauka i w ten fragment zagłębi się Bartek w drugiej konferencji. Tak ir myślę. giliau pakalbės šią temą Bartas. Ale święty Paweł pisze tutaj w liście do Koryntian Bet šventasis Paulius rašo laiške korintiečiams o różnorodności darów, które są w Kościele. apie dovanų įvairovę bažnyčioje. Pisze o tym, jak wielką różnorodność daje Duch Święty w Kościele. Jis rašo, kokią dvasia duoda tokią įvairovę tų dovanų bažnyčiai. Paweł pisze o tym, co działo się na samym początku, po tym jak Duch Święty zstąpił na Kościół i to są dzieje pierwszego Kościoła. Paulius rašo, kas vyko bažnyčios pradžioje, kai nužengė šventoji dvasia. Tai bažnyčios tiesiog pradžios istorija. Kardynał Bona, Kardinolas Bona, to jest, on powiedział takie zdanie w drugiej połowie XVIII wieku. jis pasakė tokį sakinį 18 amžiaus antroje pusėje. Czyli całkiem niedawno. Tai yra visai nesenai. Powiedział tak na temat charyzmatów, Jis pasakė taip dėl charizmų, że Stary i Nowy Testament pełny jest wizji kad Naujasis ir Senasis testamentas yra pilnas vizijų i objawień, ir apreiškimų. historii świętych i świeckich. Yra šventųjų ir pasauliečių istorijų. Podobnie zapiski ojców Kościoła stanowią świadectwo, Panašiai ir bažnyčios tėvų liudijimai apie tai liudija, którego nikt, kto uważnie się z nimi zapozna i wierzy prawdziwą wiarą, kurios patikės ir susipažins su tuo, nie odważy się zanegować. neišdrįs paneigti. On pisze o tym, Jis rašo apie tai, że nie da się zanegować kad negalima paneigti. działania Ducha Świętego w Kościele. Neįmanoma paneigti šventosios dvasios veikimo bažnyčioje. I on nie mówi tylko o tym, co jest napisane w Słowie.
Ir jis nekalba vien apie tai, kas yra parašyta žodyje, ale mówi o darach i przejawach Ducha Świętego, bet kalba apie dovanas ir šventosios dvasios apreiškimą. które są zauważalne przez całą historię Kościoła. Ta veikimą galima pastebėti visoje bažnyčios istorijoje. I katechizm Kościoła katolickiego Bažnyčios katalikų bažnyčios w katekizmas punkcie 799 799 numeryje mówi o charyzmatach, kalba apie charizmas, że są darami Ducha Świętego kad charizmas yra šventosios dvasios dovanos i mają 3 rzeczy na celu. ir turi savyje tokį trejopą tikslą. Po pierwsze, Pirmas. umacniają Kościół. Sustiprina bažnyčią, Po drugie, ratują ludzkość. antra džiugina žmoniją Po trzecie, służą światu. ir trečia tarnauja pasauliui. Czyli zobaczcie, że charyzmaty nie są nam dane tylko po to, abyśmy służyli sobie wewnątrz Kościoła, Taigi pažiūrėkite, charizmos nėra suteiktos tam, kad mes tarnautume viduje bažnyčioje, ale są czymś niezbędnym, bet yra tiesiog būtinos. jeśli chcemy nieść Jej. światu prawdziwą Ewangelię. Jeigu norime nešti pasauliui tikrą Evangeliją, Tą samą Ewangelię, którą głosił światu Jezus. tą pačią Evangeliją, kurią pasauliui skelbė Jėzus, Bo Jego pragnieniem było, nes tai buvo jo troškimas, abyśmy szli jak On, kad mes eitume taip, kaip Jis, abyśmy żyli jak Jezus, kad mes gyventume taip, kaip Jėzus, abyśmy służyli jak On. kad mes tarnautume taip, kaip Jėzus. I mamy tego samego Ducha, Ir mes turime tą pačią dvasię, który wskrzesił Jezusa z martwych. kuri prikėlė Jėzų iš mirusiųjų. Połóż rękę na swoim brzuchu. Padėk dabar ranką ant savo pilvo Powiedz, mam tego samego Ducha, ir pasakyk, turiu tą pačią dvasię. Turiu tą pačią który dvasię, wskrzesił Jezusa z martwych. kuri prikėlė Jėzų iš mirusiųjų. Amen. I zobaczcie, że w Dziejach Apostolskich, nie musisz tego otwierać, Ir pažiūrėkime apaštalų darbuose, 2 rozdział, 47 werset. antras skyrius 47 eilutė, Święty Łukasz pisze, šventasis Lukas rašo, że Pan przymnażał codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. viešpats padaugindavo tuos, kurie skelbė išganimą, Którzy przyjmowali kurie zbawienie. priimdavo išganimą. Tak jest tutaj napisane. Warto zadać sobie dzisiaj jedno bardzo ważne pytanie. Labai svarbu dar savo užduoti vieną klausimą. Co sprawiało, Kas buvo, że pierwszy Kościół miał takie efekty? kas tai buvo, kad pirmoji bažnyčia turėjo tokį efektingumą? Co sprawiało, Kas tai padarė? że do pierwszego Kościoła Kad każdego dnia pirmoje bažnyčioje kiekvieną dieną przychodziły setki i tysiące ludzi? ateidavo šimtai ir tūkstančiai žmonių. W czym jest sekret? Kur paslaptis? W czym jest klucz? Kur raktas? Zobaczcie, że kiedy czytamy, przechodzimy przez karty Dziejów Apostolskich, Kai skaitome apaštalų darbus, widzimy, jak pierwszy Kościół chodzi w Bożej mocy mes matome, kaip pirminė bažnyčia vaikšto tiesiog dievuje i korzysta z charyzmatów. ir naudojasi charizmomis. 2 rozdział Dziejów Apostolskich mówi o tym, Antras apaštalų darbų skyrius kalba, że kiedy Duch Święty przyszedł, kaip dvasia nusileido, atėjo. zstąpił na zalęknionych Żydów, Ir kai ji nusileido ant tų išsigandusių žydų, przyszedł łamiąc ich zupełny schemat i program, šventoji dvasia atėjo sulaužydama jų programas ir schemas. bo przyszedł nagle. Nes atėjo staiga, Jest netikėtai. napisane, dał się słyszeć z nieba szum. Yra parašyta, kad išgirdome triukšmą iš dangaus. Tam był huk. Ten buvo stiprus garsas. Ogień zstąpił na zebranych w wieczorniku. Dvasia nusileido ant susirinkusiųjų. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Visi buvo pripildyti šventosios dvasios. Nad każdym z nich spoczął jeden płomień ognia, język ognia. Ant kiekvieno nusileido šventoji dvasia ugnies pavydalu, ugnies liežuviais. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Ir Świętym. visi buvo pripildyti šventąją dvasią. I jest napisane, że ci, którzy byli wtedy w Jerozolimie, Yra parašyta, kad visi tie, kurie tada buvo Jeruzalėje, wszyscy zbiegli się visi susirinko, do wieczornika. atbėgo į vakarienbutį. Dlaczego? Kodėl? Bo usłyszeli tych, którzy byli tam zamkniętych, Nes išgirdo tuos, kurie ten buvo užsidarę. którzy słyszą wielkie dzieła Boże, Jie išgirdo didelius Dievo darbus.
w ich własnym języku. savo kalba. A byli ludzie z wielu krain, z O wielu miejsc. buvo iš įvairiausių šalių žmonės, iš įvairiausių vietų ir išgirdo savo I kalbą. wtedy wystąpił Piotr Ir tada pasirodė Petras i powiedział swoje pierwsze kazanie, ir pasakė savo pirmą pamokslą. na które nawróciło się 3000 ludzi. Ir 3000 žmonių Wow, atsivertė. wow. 3000 atsivertė per vieną pamokslą. I później Ir paskui uzdrawiają chromego, išgydo luošą. człowieka, który nie mógł chodzić. Žmogus, kuris negalėjo vaikščioti. Wybucha potężna, jakby ta wieś rozchodzi się po wszystkich w Jerozolimie. Ir ta žinia tiesiog sklinda per Jeruzalėje, sklinda Jeruzalėje. Po drugim wystąpieniu nawraca się 5000 ludzi. Po antro tokio pasirodymo atsiverčia 5000 žmonių. Wow, wow. I tak rozwijał się pierwszy kościół. Ir taip vystėsi ta pirmoji bažnyčia. I wiecie, jaki mamy dzisiaj problem? Ir žinot, kokią šiandien turime problemą. Mówię też o sobie. Aš čia ir savo sakau. My lubimy swoje schematy. Mes mėgstame savo schemas. My lubimy swoje programy. Mums patinka mūsų programos. Nie lubimy, jak Bóg wchodzi nam z butami do naszego programu. Nepatinka, kai Dievas ateina su savo batais į mūsų programas. Jak powie, dzisiaj będzie inaczej. Kai pasakys, kad vat, šiandien bus kitaip. Paweł w jednym miejscu w słowie Žodyje buvo vienoje vietoje toks dalykas. ostrzega Kościół, że przyjdą czasy na końcu dni, Dievas perspėja bažnyčią, kad ateis tokios dienos bažnyčiai, gdzie ludzie będą zachowywać pozór pobożności, kur žmonės užsidėję kaukės tiesiog bažnyčia elgsis. ale wyrzekną się jej mocy. Wyrzekną się mocy. Atsižadės jėgos, to tikėjimo jėgos, galios atsižadės. I Paweł ostrzega Kościół przed tym, Ir Paulius perspėja bažnyčią dėl to. bo Paweł wiedział, że moc jest nierozerwalną częścią Ewangelii. Nes Paulius žinojo, kad ta galia, ta jėga yra neatsiejama nuo Evangelijos skelbimo. Musimy głosić Ewangelię z mocą. Turime skelbti Evangeliją su jėga. Musimy. Turime. To jest pragnienie Ducha Świętego. Tai yra šventosios dvasios troškimas. To nie chodzi o to, co lubimy, Ne tai, kas mums patinka. ale to jest naprawdę potrzebne. Tai labai reikalinga. To jest bardzo potrzebne. Labai reikalinga skelbti su Wiecie, jėga. dlatego, że jakby wolimy swoje schematy. Dėl to, kad mums patinka mūsų programos schemos, Mamy marne owoce. dėl to yra labai menki vaisiai. Statystyki pierwszego kościoła. Pirmosios bažnyčios statistika 2 nauczania. Podczas 2 nauczań. dviejose mokymuose 3 plus 5 3 plus 5 8. 8 plus 3 0. 3 nuliai 8000 ludzi. 8000 žmonių atsivertė A u nas per 2 mokymus. czasem po pierwszym i po drugim nauczaniu. O pas mus po pirmo ir antro Ludzie idą do domu. eina namo žmonės. Tak bywa. Taip būna. Otwórzmy sobie Dzieje Apostolskie, 8 rozdział. Apaštalų darbai 8 skyrius. Nuo 4 iki 13 eilutės apie Pilypą. Tuo tarpu išblaškytieji keliaudami skelbė gerosios naujienos žodį. Pilypas nuvyko į Samarijos miestą ir ėmė skelbti gyventojams Mesiją. Minios vieningai klausėsi Pilypo žodžių, nes ne tik girdėjo, bet ir matė daromus stebuklus. Iš daugelio apsėstųjų baisiai šaukdamos išeidavo netyrusios dvasios. Buvo išgydyta daug paralyžiuotųjų ir luošių. Taigi didelis džiaugsmas pasklido po tą miestą. Mieste buvo vienas žmogus vardu Simonas. Jis vertėsi žiniavimu, stebindamas Samarijos gyventojus ir girdamasis esąs dydis. Ir visi nuo mažo iki didelio prie jo šliejosi ir sakė: jis yra Dievo galybė vadinamas didžioji. Žmonės prie jo šliejosi, nes per ilgesnį laiką buvo apsukęs jiems galvas savo kerais. Bet patikėję Pilypų, skelbiančių Dievo karalystės gerąją naujieną ir Jėzaus Kristaus vardą, ėmė krikštytis vyrai ir moteris. Simonas taip pat įtikėjo ir pasikrikštėjęs visus sekė paskui Pilypą. Jis buvo apstulbintas, matydamas nepaprastus ženklus ir didžius stebuklus, kurie dėjosi jo akivaizdoje. Widzimy tutaj, że Filip przychodzi do Samarii
Matome, kad Pilypas ateina į Samariją I Samaria jest w tym momencie miastem pogańskim, ir tuo metu Samarija yra pagonių miestas. bo całe miasto jest na usługach maga, Visam miestui tarnauja magas, Szymona. Simonas. I widzimy, że wszyscy ludzie Ir mieli go w matome, poważaniu, kad visi žmonės wielkie rzeczy. Tikėjo, nes darė didelius darbus. I ludzie przychodzili do niego, Ir žmonės atėjo pas jį aż do pewnego momentu, iki tam tikro momento, kiedy Ewangelia o Jezusie Chrystusie kai Evangelija apie Jėzų Kristų przez nogi Filipa per Pilypą, wchodzi do Samarii. Pilypo kojomis įeina į Samariją. I czytamy, tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, Skaitome, kad minios klausėsi dėmesingai Pilypo, ponieważ widziały znaki, które czynił. nes jie matė ženklus, kuriuos darė. I czytamy później, że coś się stało niesamowitego z samym Szymonem, magiem. Ir paskui skaitome, kas atsitiko su pačiu Simonu, magu. Że sam Filip, sam Szymon, kiedy zobaczył wielką moc, która jest głoszona razem z Ewangelią Jezusa Chrystusa, Pats Simonas pamatė, kas vyksta, kai Pilypas skelbė Evangeliją su tokia jėga. zobaczył, że to jest moc, której on nie ma. Jis pamatė, kad tai yra jėga, kurios jis neturi. Zobaczył, że to jest coś, czego nie mieli jego wszyscy mistrzowie. Simonas pamatė, kad yra kažkokia galia, kurios neturi net jo mokytojai. A to była moc Ewangelii. O tai buvo Evangelijos jėga. I on sam się nawrócił. Ir jis pats tas magas Sam atsivertė. ukorzył się przed Bogiem, Jis pats nusilenkė Dievui, nusižemino prieš bo Dievą, zobaczył przejawy mocy nes pamatė Dievo apreiškimą, głoszonej apsireiškimą Ewangelii per Evangelijos o skelbimą Jezusie Chrystusie. apie Jėzų Kristų. I chcę, żebyśmy wyciągnęli lekcję z tej historii. Ir noriu, kad mes pasimokytume iš šitos istorijos. Jaką lekcję? Kokia tai pamoka? Jaka nauka płynie z tego? Kokia pamoka iš to? Koks Chcę wam powiedzieć mokslas? bardzo ważną rzecz. Noriu pasakyti labai svarbų dalyką. Jeśli my jako Kościół, Jeigu mes kaip bažnyčia, my jako ludzie w Kościele mes kaip žmonės bažnyčioje wyrzekniemy się charyzmatów, darów Ducha Świętego, atsižadėsime charizmų, šventosios dvasios dovanų, jeśli zablokujemy działanie Bożej mocy, jeigu mes užblokuosime Dievo veikimą, jeśli powiemy Duchowi Świętemu stop, jeigu pasakysime šventai dvasiai stop, albo działasz po mojemu, albo koniec, arba veiki taip, kaip aš noriu, arba visai neveiki. to chcę wam powiedzieć, będziemy odpowiedzialni za wielu, Tai noriu pasakyti, kad būsime atsakingi už daugelį którzy dalykų, odpadną od wiary. kurie atkris nuo tikėjimo. Bo kiedy Kościół usuwa się w cień, Nes kada bažnyčia traukiasi į šešėlį, diabeł przychodzi w to miejsce. velnas ateina į tą vietą. Jeżeli moc Ducha Świętego jest wycofana, Jeigu šventosios dvasios jėga yra patraukta, to diabeł wejdzie w to miejsce. tai velnas ateis į tą vietą. Jeśli przestaniemy uzdrawiać chorych w imieniu Jezusa, Jeigu mes nustosime gydyti ligonius Jėzaus Kristaus vardu, ludzie pójdą do magów, žmonės eis pas būrėjus, burtininkus, ludzie magus, pójdą do bioenergoterapeutów. jie eis pas ekstrasensus. Jeśli przestaniemy prorokować w imieniu Jezusa, Jeigu mes nustosime pranašauti Jėzaus Kristaus ludzie pójdą vardu, do wróżek. žmonės eis pas burtininkus. I to się dzieje. Ir tai jau vyksta. Dlaczego w telewizji jest masa wróżbitów? Kodėl televizijoje yra tiek būrėjų, burtininkų? Bo my wycofaliśmy się z ponadnaturalności. Nes mes pasitraukėme. My wycofaliśmy się z działania Ducha Świętego. Nes mes pasitraukėme nuo šventosios dvasios. Powiedzieliśmy sobie, idziemy dotąd, dalej już nie pozwalamy. Mes pasakėme savo, einame į kitos vietos, o toliau ne. I to jest lekcja dla nas dzisiaj. Tai pamoka mums šiandien. Musimy z powrotem wołać do Ducha Mes Świętego, turime iš naujo šauktis šventosios dvasios, aby nas wypełnił, kad pripildytų mus. bo to jest w Bożym sercu, Nes tai Dievo širdis. aby te znaki działy się dzisiaj. Kad šie ženklai šiandien vyktų. I wielu przyjdzie do Pana, Ir daug tada ateis pas viešpatį, kiedy zobaczą Boże działanie. kai jie pamatys Dievo veikimą. Opowiadałem części z was historię, kiedy byliśmy w Rzymie Aš jau pasakojau dalį iš jūsų istoriją, kai mes buvome Romoje. i modliliśmy się nad głuchoniemym człowiekiem. Ir mes meldėmės tada už kurčnebylį. Kto z was pamięta tą Kas historię? šitą istoriją žinot, pakelkite rankas. Kilka osób. Keletą žinote. To przypomnę ją. Aš priminsiu tą istoriją.
Pojechaliśmy na zaproszenie jednego księdza do parafii w Rzymie, Vienas kunigas pakvietė į vieną parapiją Romoje, żeby głosić tam Słowo Boże. kad mes paskelbtume ten Dievo žodį. I ostatniego dnia, już tam jeden z ostatnich dni, kiedy tam byliśmy, Mes ten keletą dienų buvome ir paskutinę dieną był człowiek, który był głuchoniemy, buvo ten žmogus, kur šnebylys. przyszedł na naszą modlitwę. Jis atėjo, kad galėtume mes Nie pasimelsti. słyszał ani nie mówił od 56 Jisai lat. 56 metus nekalbėjo ir negirdėjo. 56 lat. 56 metus. I powiem wam, byliśmy zmęczeni, Ir pasakysiu aš jums, mes buvome pavargę. wielka wiara z nas nie strzelała. Jau mes nespinduliavom tokiu dideliu tikėjimu. Byliśmy zmęczeni po całym dniu. Mes jau po visos dienos jau į pavakarę buvom tikrai pavargę. Cała kolejka ludzi do modlitwy. Ten žmonės, visa eilė žmonių laukia maldos. Już się kolejka kończy. Na jau ir tada eilė jau eina į pabaigą, Szczęśliwi, że baigėsi. pójdziemy do domu, Ir mes jau tokie laimingi, kad jau eisime już się namo, wyspać. kad pamiegot. A tu przychodzi jeszcze człowiek. O čia dar ateina žmogus. Pytam, co tam z nim jest, co się Nu, dzieje. ir klausiu, kas yra, kas čia Oni mi vyksta su mówią, juo. O man kiti sako, Jest głuchoniem od 56 lat. tai yra žmogus, kur šnebylys, A. 56 metai. I powiem wam, chciałem to jak najszybciej załatwić. Ir aš prisipažinsiu, kad norėjau kuo greičiau tą reikalą sutvarkyti. Nie, pomodlimy się. Pomodlimy Ir się. mes pasimeldėme. No i pójdziemy odpocząć. Nu ir galvoju, eisim dabar jau ilsėtis. To moje wyznanie grzechów. Tai mano čia dabar nuodėmės išpažinimas. Spowiedź powszechna. Visuotinė malda. Więc zaczęliśmy się za niego modlić. Ir mes pradėjome dar melstis. On nam powiedział, że w wieku 12 lat nagle stracił słuch i nagle Jis pasakė, kad būdamas 12 metų jisai staiga prarado klausą ir kalbą. Czuliśmy, że za tym stoi duch choroby, duch głuchy i duch niemy. Ir mes jautėme, kad už to slypi kurtumo ir nebylumo dvasia. Więc wiedziałem, że muszę pomodlić się modlitwą o uwolnienie. Aš tada žinau, kad turiu pasimelsti išlaisvinimo maldą. Więc pomodliłem się, by duchy nieme i głuche odeszły. Ir aš pasimeldžiau, kad nebylumo ir kurtumo dvasia pasitrauktų. I by pojawiły się te narządy, które były już Ir kad zamknięte. atsistatytų klausa ir tie organai, kurie buvo uždaryti. W imieniu Jezusa. Jėzaus Kristaus vardu. I po pierwszej modlitwie Ir po pirmos maldos spytałem, co się dzieje. aš paklausiau, kas vyksta. Nie oczekując za dużo. Jokių lūkesčių neturėdamas. A ten człowiek zaczął szeptać. O tas žmogus pradėjo kažką pašnipždomis Ludzie już mieli oczy kalbėti. jak 5 zł. Žmonėm jau akis pasidarė tokios euro macie. kaip eurai. Ale pieniążek, nie. Nu, žodžiu, pinigai ten kaip zlotai, bet, sako, pas jūs eurai, tai akis pasidarė kaip 5 eurai. Więc pomodliliśmy się drugi raz. Mes tada pasimeldėme antrą kartą I po drugiej modlitwie ir po antros maldos człowiek usłyszał taki huk. žmogus išgirdo garsą I odetkało mu uszy. ir atsivėrė ausis. I od 56 lat Ir nuo 56 metų pierwszy raz usłyszał gitarę. jis pirmą kartą išgirdo gitaros garsą. Więc pomodliliśmy się trzeci raz. Ir mes tada pasimeldėme trečią kartą I mamy to nagrane, ir mes turime įrašą, jak on przed całym kościołem opowiada swoje świadectwo Kai- swoim własnym głosem. kai jis pats liudija prieš visą bažnyčią visą tai, kas vyko. Aleluja. Ale dlaczego o tym mówię? Kodėl aš pasakoju šią Bo istoriją? dowiedziałem się od księdza, Nes aš sužinojau iš kunigo, który nas tam zaprosił, kuris mus pakvietė ten po jakieś pół roku później, po pusmečio, że po tym cudzie, który tam się wydarzył, kad po to stebuklo, kuris ten įvyko, było tak wiele ludzi, buvo tiek daug žmonių, tak wiele ludzi, tiek daug žmonių, tak wiele ludzi, tiek daug žmonių, którzy poszli do spowiedzi z całego Kurie- swojego życia. atliko viso gyvenimo išpažinti. Pierwszy raz. Pirmą kartą. Co było owocem? Tai buvo toks vaisius. Moim gadaniem nie byłbym w stanie. Mano mokymas taip nepaveiktų. Nie umiałbym przyciągnąć tylu ludzi do Jezusa. Aš negalėčiau taip pritraukti prie Jėzaus per mokymą va tiek žmonių. Czasem jeden znak znaczy więcej niż 1000 słów. Ir kartais noriu parodyti, kad vienas ženklas yra svarbesnis negu 1000 žodžių. Więc kiedy głosimy Ewangelię, musimy oczekiwać Bożej mocy. Ir kai skelbiame Evangeliją, turime laukti Dievo jėgos, Dievo galios. Amen. Paweł też miał taką sytuację. Paulius irgi turėjo tokią situaciją. Powiem króciutko o tym. Aš trumpai O tym papasakosiu. możecie przeczytać w pierwszym liście Galite do Koryntian, w drugim perskaityti rozdziale. pirmame laiške korintiečiams.
1 Koryntian, 2 rozdział od 1 do 5. Pirmas korintiečiams, antras skyrius, 1-5 Od 1 do eilutė. 5. I o czym pisze Paweł? O czym mówi Paweł? Paulius sako, Paweł był chwilę, to jest moment, kiedy Paweł wraca z Areopagu tai yra tas momentas, kai Paulius iš Areopago grįžta. i próbuje tym wszystkim mądrym ludziom wytłumaczyć, kim jest jego Bóg. Ir bando tiems protingiems žmonėms išaiškinti, kas yra Dievas. Więc mówi Sako, używa pięknych słów. naudoja tokius gražius žodžius. Mój Bóg stworzył wszystko. Mano Dievas viską sukūrė. On jest największy. Jis yra aukščiausias. Po tym życiu jest życie. Po šio gyvenimo yra Amen. gyvenimas. Amen. Amen. Koniec. Viskas. Chciał być mądry. Norėjo būti išmintingas. Chciał być mądry w oczach ludzi. Norėjo būti protingas žmonių akise. Jaki był efekt? Koks efektas? Kilku się nawróciło. Keli atsivertė. A kilku powiedziało, posłuchamy cię później. O kiti pasakė, paklausysime tavęs kitą kartą. A jak ktoś mówi, że posłuchacie później, Vėliau paklausysite. to pewnie cię nie posłucha. Tai reiškia, jeigu kažkas taip sako, tai jau nebeklausys. Więc to była porażka. Tai buvo nesėkmė. Porażka wielkiego apostoła. Didelio apaštalo Ale nesėkmė. w tym fragmencie listu do Koryntian Bet šitoje ištraukoje laiške korintiečiams przeprosił za to Boga. jisai Dievą atsiprašė. Dievo. Zorientował się, że chciał być mądry. Jis atsiprašė už tai, kad norėjo būti protingas. I napisał, Ir jis parašė, że ja przyszedłem do was, bracia, aš atėjau pas jūs, broliai, nie błyszcząc słowem mądrości ludzkiej, neskelbdamas Dievo išminties, nie chcąc mówić pięknym językiem, nenorėdamas kalbėti gražių žodžių, ale pasakyti. postanowiłem Bet aš pasižadėjau, głosić Jezusa Chrystusa, aš pasižadėjau skelbti Jėzų Kristų, zabitego, užmuštai, ukrzyżowanego, nukryžiuotai, zmiażdżonego sutryptą na tym brzydkim krzyżu, ant to bjauraus kryžiaus, na tym zniszczonym krzyżu. ant to sunaikinto Jego krew, kryžiaus, która przelewa się na krzyżu. jo kraujas, kuris teka nuo kryžiaus, Abyś Ty był zbawiony, kad tu būtum abyś išgelbėtas, był uratowany, kad tu būtum abyś był uzdrowiony. išgelbėtas, On išgydytas. nie miał wdzięku ani wyglądu. Jis neturėjo išvaizdos, Pisze Izajasz, rašo Izaijas. bo został tak zbity, Jis buvo taip sumuštas, tak zniszczony, taip sunaikintas, abyś Ty był zbawiony, kad tu būtum išgelbėtas, abyś Ty mógł dzisiaj być uzdrowiony, kad tu šiandien galėtum būti išgydytas, abyś mógł być uwolniony, kad būtum išlaisvintas, abyś mógł mieć nowe życie. kad galėtum turėti naują I gyvenimą. postanowiłem głosić tą Ewangelię, Ir aš pasižadėjau skelbti naują Evangeliją, która jest głupotą i zgorszeniem kur yra kvailystė ir papiktinimas dla Greków i Żydów, graikams ir žydams, dla pogan pagonims i dla Żydów. ir žydams. I Paweł mówi, Ir Paulius sako, że mowa moja, moje głoszenie nie miały nic mano skelbimas neturėjo nieko, z uwodzących słów, tik z žodžiai. pięknych słów, Iš tų gražių žodžių neturėjo lecz nieko, były czym? bet jie buvo Ukazywaniem ducha i mocy. tuo, kad parodytų dvasę ir jėgą. I pisze, aby wiara wasza Ir rašo, kad jūsų tikėjimas opierała się nie na mądrości ludzkiej, remtųsi ne žmogaus išmintimi, žmonių išmintimi, ale na czym? bet kuo, Na mocy Bożej. kad remtųsi Dievo jėga. To jest Ewangelia o Jezusie. Tai yra Evangelija apie Jėzų. I chcę bardzo szybko przejść teraz Ir dabar greitai noriu pereiti i powiedzieć wam, że Prie- zauważyliście to na pewno, prie to, kad pasakyti, jūs tikriausiai pastebėjote, że dziś w Kościele mamy pewne przeciwności, kad mes šiandien bažnyčioje turime tokius prieštaravimus, kiedy chcemy iść za duchem. kada norime eiti, Kiedy chcemy iść za duchem. sekti šventąją dvasią. Świat nas nie lubi. Pasaulis mūsų nemėgsta. Znajomi nas nie lubią. Netgi mūsų pažįstami nemėgsta Różnie mūsų. bywa. Visaip būna. Ale to już było na początku napisane w Dziejach Bet tai Apostolskich. jau buvo parašyta apaštalų darbuose pačioje pradžioje. Jezus powiedział, kiedy Duch Święty stąpi na was Jėzus pasakė, kai nužengs ant jūsų šventoji dvasia i kiedy otrzymacie Jego moc, ir kai jūs gausite jos galę, będziecie moimi świadkami. būsite mano liudytojais. I słowo świadek, które jest użyte w tym fragmencie, Ir žodis liudytojas to jest słowo, które można przetłumaczyć też jako męczennik. galima kitaip ją dar išversti kaip kankinys. Jak to można inaczej przetłumaczyć? Kaip kitaip galima Kiedy Duch Święty stąpi na kitaip ciebie, pasakyti, kai šventoji dvasia ant tavęs nužengs, będziesz miał kłopoty.
turėsi, kitaip galima pasakyti, turėsi problemų. Bo zaczniesz iść pod prąd tego świata. Nes tu pradėsi tada eiti prieš srovę šio pasaulio. Zrozumcie mnie dobrze. Jūs supraskite gerai. Ogólnie, ja nie mówię teraz o porządku w Kościele, Aš dabar nekalbu apie bažnyčios tvarką. bo w Kościele jest porządek. Nes bažnyčia yra tvarka. W Kościele jest hierarchia. Bažnyčioje yra hierarchija. My musimy mieć pokorne serce, Mes turime turėti nuolankę širdį, uniżone serce. nusižeminusią širdį. Ale mówię generalnie Bet aš taip abstrakčiai o kalbu tym, że kiedy Duch Święty wstępuje, apie tai, sakau apie tai, kad kai nužengia šventoji dvasia, to na pewno nie po to, tai ne dėl to, żebyś po prostu siedział w krzesełku, kad tu sėdėtum taip kėdėje atsipūtęs, ale żebyś głosił Ewangelię na całym świecie, bet kad skelbtum Evangeliją visame pasaulyje, tam gdzie jesteś. ten, kur esi. I Jezus zapowiada, Ir Jėzus sako. będziesz prześladowany. Ir Jėzus tiesiog perspėja, Będzie trudno. būsi persekiojamas, tau bus sunku. Ja wiele razy cierpiałem przez moich najbliższych, gdzieś tam Aš znajomych, przyjaciół. daug kartų kentėjau iš mano artimųjų, pažįstamų. Wiele trudnych rzeczy spływa cały czas na moje życie. Daug sunkių dalykų sutinku savo gyvenime ištisai. Ale to jest cena chodzenia w duchu. Bet tai yra tokia kaina, tokia vertė Bo diabeł vaikščiojama šventoje całą dvasioje. swoją mocą chce cię powstrzymać. Nes velnas su visa jėga nori sulaikyti tave. Bo wie, że jeśli ty pójdziesz w mocy, Nes žino, jeigu tu vaikščiosi šventoje dvasioje, to wszyscy magowie świata, tai visi pasaulio magai, którzy należą do diabła, do kurie niego, priklauso velniui, będą wykopani z miasta. jie bus išmesti iš miesto. Dlatego walka jest tak mocna, tak duża. Todėl tokia yra svarbi ta kova ir tokia didelė kova. I wiecie, w liście do Koryntian, pierwszym liście do Koryntian, 12 wersecie, Pirmame laiške korintiečiams, 2 skyrius 12. Paweł tłumaczy kwestię charyzmatów. Paulius kalba apie charizmas. I różni ludzie mają różną opinię, Ir įvairūs žmonės turi įvairias nuomonės. bo cały 12 rozdział wypisuje to, co czytaliśmy, listę charyzmatów. Nes 12 skyrius išvardina charizmas. I ci, którzy chcą poprzeć tą tezę, Ir tie, kurie nori paremti šią tezę, ci zaczynają jakby cytować ten fragment z 12 rozdziału. šitie pradeda cituoti šią ištrauką. A ci, którzy nie lubią charyzmatów, O tie, kuriems nepatinka charizmos, idą rozdział dalej ima sekantį skyrių i czytają o miłości, ir skaito apie meilę. że miłość jest najważniejsza. Kad meilė yra svarbiausia. Dary przeminą, Dovanos praeis. dary się skończą. Pasibaigs dovanos ir charizmos. I na tym często kończy się kłótnia. Ir dažniausiai va čia baigėsi konfliktas. Ale gdyby przeczytać trochę dalej, Bet jeigu perskaitytumėm dar toliau, Paweł pisze, Paulius sako, starajcie się stenkitės o miłość, mylėti, ale starajcie się też o dary duchowe. bet stenkitės taip pat gyventi charizmomis. Bądźcie pełni miłości, Būkite pilni meilės, ale bądźcie też pełni darów. bet būkite taip pat pilni dovanų. I to są dwie nogi, na których powinniśmy Ir chodzić. tai yra dvi kojos, kuriomis mes turėtume vaikščioti. Miłość jest doskonałym wypełnieniem darów. Tobula meilė tobulai išpildo dovanas. Dary w nas płyną, kiedy kochamy. Kai mes mylime, dovanos plaukia iš mūsų. I Boga, i ludzi. Kai mes mylime Dievą ir žmonės. Powiem wam, że to jest o wiele skuteczniejsze, Sakysiu, kad tai yra neša daugiau kiedy vaisių, prowadzicie ludzi. kai jūs vedate žmonės. Część z was ma ludzi pod sobą, są liderami, Dalis pasterzami w iš kościele. jūsų esate lyderiai tam tikrų grupių, esate bažnyčios kunigais, esate lyderiais, grupių vadovais. I czasem po ludzku nie wiesz, jak pomóc człowiekowi. Ir kartais žmogiškai nežinai, kaip padėti. Serce ci się łamie, bo widzisz jego problem. Būna taip, kad girdint tam tikrus dalykus ar matant širdis iš skausmo plyšta. A nie wiesz, co zrobić. Ir nežinai, ką daryti. I to jest miejsce na dary. Bet va tai ir yra vieta charizmoms. Miłość przynosi współczucie, Meilė atneša užuojautą. a przez dary człowiek może być uzdrowiony. Turint charizmas, naudojantis charizmomis, žmogus gali būti išgydytas. Może otrzymać rozwiązanie w swoim problemie. Gali gauti problemos sprendimą. To jest miejsce na działanie Ducha Tai Świętego. yra vieta šventosios dvasios veikimui. Będziemy o wiele skuteczniejsi, kiedy to zrozumiemy. Kai mes šitą suvoksime, mūsų visa veikla neš daugiau vaisių.
Przeciwnicy Kościoła mówią, przeciwnicy charyzmatów mówią też, Charizmų priešininkai sako taip pat, że dary przeminęły wraz ze śmiercią apostołów. charizmos jau baigėsi su apaštalų mirtimi. I przeczytam wam coś ekscytującego. Ir perskaitysiu kažką tokio Jesteście gotowi? ypatingo. Norit išgirsti kažką? To jest nasza tradycja. Tai mūsų tradicija. I to jest to, co mówią ojcowie Kościoła. Ir tai, ką sako bažnyčios tėvai. Co mówią święci. Ką sako bažnyčios tėvai? Numer 1. Pirmas. Święty Ireneusz. Šventasis Irenėjus. On urodził się w 135 roku, zmarł w 190. 135 metais jis gimė, o 190 mirė. I mówi o tym, co dzieje się w Kościele. Jis kalba apie tai, kas vyksta bažnyčioje. Posłuchajcie. Wysłuchujemy wielu braci z naszego Kościoła, Išklausome daug brolių iš mūsų bažnyčios, którzy posiadają charyzmat prorokowania. kurie turi pranašystės dovaną. Dzięki łasce Ducha mówią językami, Dėka šventosios dvasios kalba kalbomis, ujawniają ukryte problemy ludzi, iškelia į viešumą slaptas žmonių problemas, by im pomóc, opowiadając o Bożych tajemnicach. kad jiems padėti ir atskleisti Dievo slėpinius. To jest pierwsza rzecz. Tai pirmas dalykas. Święty Augustyn, Šventasis Augustinas, IV-V wiek. 4-5 amžius. Jeśli chciałbym tylko wspomnieć o cudach uzdrowień, Jeigu norėčiau prisiminti tik tai apie išgydymo stebuklus, dokonanych przez męczennika Szczepana w Kolonii, Kalamo to jest kankinys Steponas, kuris patyrė i w naszej kolonii, kolonijoje, no w takim może miejscu zamieszkania, mniej więcej tak można to opisać. tokioje vietoje, kur mes gyvename, savo aplinkoje. Ir mes toje savo aplinkoje, kaip ir Steponas, Pomijając zupełnie innych męczenników, jau nekalbant apie kitus kankinius, musiałbym napisać wiele ksiąg, galėčiau parašyti daug knygų. a i tak wymieniłbym tylko te cuda, Bet aš išvardinčiau irgi tik tuos stebuklus, które poleciłem spisać i odczytać ludowi. kuriuos aš pasiūliau surašyti ir perskaityti žmonėms. Nie można zapomnieć o znakach Bożej Wszechmocy, Negalima pamiršti apie Dievo galios ženklus, które pojawiają się w naszych czasach niezwykle często. kurie labai dažnai pasirodo mūsų laikais. Święty Patryk Šventasis Patrikas, też żył na przełomie IV-V wieku. jis irgi gyveno 4-5 To jest amžiuje. jedna z moich ulubionych historii. Tai viena mano mėgstamiausių istorijų. Myślę, że się zorientujecie dlaczego. Jūs tuoj susiorientuosite, kodėl. Nasz Pan Jezus Chrystus Mūsų viešpats Jėzus Kristus dał mi przez pokorę moc czynienia cudów. man davė dėl nuolankumo daryti stebuklus galės. Pośród barbarzyńskich ludów, Tarp tų visų barbarų, žmonių barbarų, bo Patryk jest nazwany apostołem całej Irlandii. nes Patrikas buvo Airijos apaštalas. I Pan dał mi moc czynienia cudów tak wielkich, Viešpats davė galę tokią didelę daryti stebuklus, które nie były nawet widziane wśród wielkich apostołów. kurių nepadarė nedidieji apaštalai. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jėzaus Kristaus vardu. Posłuchajcie. Paklausykite. Wskrzesiłem z martwych ciała, Prikėliau mirusius, które były zakopane w ziemi wiele lat. kurie buvo užkasti žemėje daug metų. Wiele lat. Daug metų. Wiele lat. Daug. Ale proszę, niech nikt z was nie wierzy w to, Bet prašau, kad niekas iš jūsų netikėtų į tai, że te wielkie dzieła zadziały się, ponieważ byłem równy wielkim apostołom. kad tie dideli dalykai darėsi dėl to, kad buvau didelis apaštalas. Albo dlatego, że jestem doskonały. Arba dėl to, kad esu tobulas. Bo prawda jest taka, Nes tiesa yra tokia, że jestem uniżonym sługą Pana. kad esu nusižeminęs viešpaties tarnas. Grzesznikiem zasługującym tylko na pogardę. Esu nusidėjėlis vertas pasmerkimo. Gość wiedział, kim jest. Jisai, Alleluja. tas svečias žinojo, kas jis yra. Ale w chrześcijaństwie nie chodzi też o to, żebyś wiedział, kim ty jesteś. Bet krikščionybėje nekalbame apie tai, kad vien žinot, kas tu esi. Chodzi o to, kim jest twój Pan. Ir svarbu žinoti, kas yra tavo Dievas. Kim jest Jezus Chrystus. Kuo jis yra, kuo yra A On Jėzus. używa uniżone narzędzie. Jis naudojasi įrankiais, kurie yra nusižeminę.
I w książce, w której czytałem to, Ir toje knygoje, kurioje aš čia książka ma perskaičiau imprimatur, šitą tak liudijimą, šita knyga turi imprimatur. jest napisane, byłoby to bardzo trudne lub w ogóle niemożliwe, Būtų labai sunku, netgi neįmanoma. by dokonać tak ogromnej i trwałej przemiany kraju Būtų neįmanoma pakeisti taip stipriai šalį bez widocznej pomocy Boga przez Jego cuda, znaki i charyzmaty. be Dievo pagalbos, be tokios regimos Dievo pagalbos per jo stebuklus ir ženklus. Chcecie jeszcze ostatnią historię? Ar dar norite vienos istorijos? Okej. Święty Jan Bosko, Jonas Bosko, XIX wiek. XIX amžius. Papież Pius XI powiedział takie zdanie o jego życiu, Popiežius Pijus XI pasakė apie jį tokį sakinį, kiedy opisywał jego życie. kai jis aprašinėjo gyvenimą. Powiedział, ponadnaturalne stało się prawie naturalnym, Tai, kas antgamtiška, tapo natūralu. a nienormalne normalnym Tas, kas nenormalu, tapo normalu w życiu Jana Bosko. Jono Bosko gyvenime. I to jest historia. Ir tai istorija. Pewnego razu Jan Bosko poszedł do chorego chłopca, pytając, jak się czuje. Vieną dieną Jonas Bosko nuėjo pas vaikiną sergantį, paklausti, kaip jis jaučiasi. Ktoś w domu odpowiedział, chłopiec nie żyje od około 10 godzin. Kažkas pasakė, kad tas berniukas jau yra miręs 10 valandų, kaip jau miręs. Jan Bosko powiedział to samo, co Pan Jezus, kiedy wskrzesił Łazarza. On tylko śpi. Jonas pasakė tą patį, ką Jėzus Kristus prikeldamas Lozorių pasakė. Jis tik miega. Służący domu zaprowadził Jana Bosko do pokoju, Namų tarnas nuvedė Bosko į kambarį, gdzie znajdował się chłopiec. kur buvo miręs berniukas. W pokoju z chłopcem została jego matka, ciocia. Šitame Jan Bosko. kambaryje liko jo mama, teta ir Jonas Bosko. Ciało leżało już przygotowane do pogrzebania. Kūnas gulėjo paruoštas šermenims. Jan Bosko zamknął drzwi, chwilę się pomodlił i krzyknął. Jonas Bosko uždarė duris, truputėlį pasimeldė ir surėkė. Karolu, wstań! Karolio, kelkis. Chłopiec poruszył się i wrócił do życia. Berniukas pajudėjo ir grįžo į gyvenimą. Alleluja. Aleliuja. Nie ma czasu, żeby wszystko opowiadać. Nėra laiko, kad viską papasakoti. Książka jest gruba Knyga yra stora. i nazywa się 100 świętych Kościoła katolickiego. Šitos knygos pavadinimas yra 100 katalikų bažnyčios šventųjų, Którzy wskrzeszali umarłych. kurie prikeldavo mirusius. A wiecie, kiedy wskrzeszali umarłych? O žinote, kada jie prikeldavo tuos mirusius? Jeszcze nie byli beatyfikowani ani kanonizowani. Jie dar nebuvo nei beatifikuoti, nei kanonizuoti. Więc to jest zachęta dla ciebie i dla mnie. Tai yra paraginimas tau ir man. Możesz to samo. Gali tą patį daryti. Nie własną mocą, Ne savo jėga, ale w imieniu Jezusa bet Chrystusa, Jėzaus Kristaus vardu, który dzisiaj jest taki sam, kuris šiandien yra lygiai toks pat, wczoraj na wieki. kaip vakar ir per amžius. Amen. Te same historie były w życiu wielu świętych. Tokios pat istorijos buvo daugelį šventųjų gyvenimuose. Ignacy Loyola, Ignacas Loyola. masa świętych. Tiesiog aibė šventųjų. I Pan Jezus tłumaczy to w Jana 14 rozdziale. Jėzus Evangelijoje, Tak, Ewangelia Jana 14 rozdział. Jono Evangelijoje 14 skyriuje Gdzie aiškina. powiedział, zaprawdę powiadam wam, Iš tiesų sakau jums, kto we mnie wierzy, kas tiki manimi, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. darys toks pačius darbus, kuriuos aš darau. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Ir didesnius darys, nes aš jau einu pas tėvą. Jest w tym fragmencie jeden warunek. Bet šioje ištraukoje yra viena sąlyga. Kto uwierzy? Kas įtikės? Kto uwierzy? Kas įtikės? Nie ma większego warunku. Nėra didesnės sąlygos. Musisz po prostu stać się jak dziecko. Nėra didesnės sąlygos. Reikia tapti mažutėliu, Przestać analizować. kaip vaikas. Zacząć Nustoti analizuoti. robić jak dziecko. Reikia daryti ir elgtis taip, kaip vaikas Służyć jak elgiasi. dziecko. Tarnauti kaip vaikas. Więc dary nigdy nie ustały, Niekada nedingo tos dovanos. ani nie przeminęły. Niekada jos niekur I chcę wam nepasitraukė. powiedzieć, że nie przeminą, Ir jos nepasitrauks, dopóki nie powróci Jezus. kol negrįš Jėzus. To będzie moment, kiedy się skończy. Bus tas momentas, ta akimirka, kai Jėzus grįž, tada baigsis ir dovanos. Jest Charyzmos. proroctwo, które zapowiada Joel, Yra pranašystė, Joelio pranašystė, że w czasach ostatecznych kad paskutiniaisiais laikais
Wyleję mojego ducha na wszelkie ciało. Išliesiu savo dvasią virš kiekvieno kūno, ant kiekvieno. Starcy, młodzi będą mieć sny i prorokować. Ir seni, ir jauni, visi turės sapnus Będą ir mieć pranašaus. Sapnus turės ir Bóg pranašaus. zapowiada, wyleję ducha na nowo. Dievas sako, kad išliesiu naujai savo dvasią. I chcę wam powiedzieć, że to wylanie ducha Ir noriu pasakyti, kad tas dvasios išliejimas przygotuje Kościół paruoš bažnyčią na przyjście Pana Jezusa. Jėzaus Kristaus atėjimui. Bo Jezus nie przyjdzie, dopóki Ewangelia nie będzie głoszona na całym Nes świecie. Jėzus neateis, kol Evangelija nebus paskelbta visame pasaulyje. A żeby Ewangelia była głoszona na całym świecie, O kad Evangelija būtų paskelbta visame pasaulyje, musimy być wypełnieni Duchem Świętym mes turime būti pripildyti šventąją dvasią i zanieść Ewangelię na cały świat ir nunešti Evangeliją į visą pasaulį. w mocy Ducha Świętego. Jėzaus Kristaus jėga. I to, co dzieje się dzisiaj, Ir tai, kas vyksta šiandien. widzimy ataki terrorystyczne Mes matome teroristinius išpolius, muzułmanów. musulmonus. Ostatnio rozmawiałem z moim przyjacielem, już kończąc, Aš nesenai kalbėjau su savo draugu i rozmawialiśmy na ten temat, dlaczego te rzeczy się dzieją. ir mes kalbėjomės, kodėl tokie dalykai vyksta. I wiecie, kiedy czytamy uważnie Stary Testament, Ir kai mes labai įdėmiai skaitome Senąjį testamentą, widzimy, że inne narody atakowały na Izraela, mes matome, kad kitos tautos atakavo Izraelį, kiedy Izrael odchodził od Boga kada Izraelis pasitraukdavo nuo i Dievo czcił cudzych bogów. ir kai garbino svetimus dievus. Kiedy kraj powie, Kada šalis, nie chcemy mieć Boga w naszym kraju, kada šalis pasako, nenorime Dievo mūsų šalyje, w duchowej rzeczywistości nie ma czegoś takiego jak próżnia. dvasinėje erdvėje nėra kažko tokio kaip tuštuma. Jest albo światłość, albo ciemność. Yra arba šviesa, arba tamsa. Jeśli ludzie zamykają się, całe narody zamykają się na Boga, Jeigu žmonės užsidaro prieš Dievą, kai visos tautos pasitraukia, diabeł ma užsidaro prosty prieš Dievą, dostęp. velnias turi atvirą įėjimą. Ma do tego prawo. Jis turi teisę tam. Więc jeśli całe narody mówią, nie chcemy Boga, jesteśmy laickie, Jeigu visos tautos sako, nenorime Dievo, mes esame Bóg pasaulietiški tego nie tautos. chce, Dievas šito nenori, ale diabeł ma dostęp. bet velnias turi tą įėjimą, To się prieėjimą. nie skończy, Ir tai nepasibaigs, dopóki narody nie klękną przed Bogiem kol tautos neatsiklaups prieš i Dievą. powiedzą, potrzebujemy Twojej Ir pomocy. kol nepasakys, mums reikia tavo pagalbos. Kiedy lud mój ukorzy się Kai mano liaudis nusižemins i zapłacze ir apsiverks i zawoła za moją obecnością, ir pašauks mane, ja przyjdę i odpowiem. aš ateisiu ir Mówi Pan. atsiliepsiu, sako viešpats. I to się dzieje dzisiaj. Ir tai vyksta šiandien. Agata była ostatnio w ośrodku dla uchodźców. Agata paskutiniu metu buvo pabėgėlių stovykloje. Pojechali głosić Słowo Boże Jie ten nuvyko paskelbti Dievo žodį. i zanieśli im Jezusa. Jie nunešė Jėzų pabėgėliams. Zanieśli im miłość Jezusa. Nunešė meilę, Jėzaus meilę. Nie krzycząc, nie walcząc, Nekovojant, nerėkiant ant jų. okazując im miłość Parodant jiems meilę. i przynosząc im Boga przez dary też. Ir nunešant jiems Dievą charizmų pagalbą. Ludzie płakali, muzułmanie płakali, Musulmonai verkė, byli uzdrawiani buvo išgydyti. i płakali wyjeżdżając, Ir išvažiuodami verkė. że się z nimi rozstają. Kai išvažiavo Agata su savo draugais, apsiverkė musulmonai dėl to, kad turėjo išsiskirti. Moja przyjaciółka, nasza bardzo dobra znajoma Maria Wadia Mūsų gera pažįstame Marija Vadija jeździ do Afryki regularnie co roku. reguliariai važiuoja į Afriką kasmet. Robią wielotysięczne konferencje, Jie ten organizuoja tūkstantinės na konferencijas, które przychodzą muzułmanie, į kurias ateina taip pat ir musulmonai. bo słyszą o cudach, które się dzieją. Nes jie girdi ir mato stebuklus, kurie vyksta. I ostatnio nawrócił się imam. Paskutiniu metu atsivertė imamas. To jest człowiek, który odpowiada za modlitwę w Tai yra całym meczecie, žmogus, kuris yra atsakingas už maldą. bo miał sparaliżowaną córkę od urodzenia. Jis nuo gimimo turėjo paralyžiuotą dukrą. I na tym spotkaniu, Ir tame susitikime, gdzie wszyscy przyszli z zakrytymi twarzami, żeby się nie ujawniać, kur visi atėjo su uždengtais veidais, kad net pažintų podczas jų. głoszenia Ewangelii dziewczynka wstała Evangelijos skelbimo momentu mergaitė atsikėlė
I dzisiaj tysiące muzułmanów nawracają się. Ir šiandien tūkstančiai musulmonų atsiverčia. Setki tysięcy. Šimtai tūkstančių. Ostatnio w Pakistanie. Paskutiniu metu Pakistane, Muzułmański kraj na krucjatę, na spotkanie z modlitwą o uzdrowienie przyszło 200 tysięcy ludzi. musulmoniškas kraštas, bet į maldą dėl išgyjimo atėjo šimtai žmonių. Widzieli uzdrowienia chorych, wskrzeszenia zmartwych. Jie matė išmirusių prikėlimą ir išgydymus. Jeśli pozbawimy siebie mocy, Jeigu mes atsižadėsime tos šventosios dvasios jėgos, jeśli nie pozwolimy Duchowi Świętemu działać, jeigu mes neleisime veikti šventai dvasiai, to ta ekspansja muzułmańska będzie trwała. tai musulmoniškoji ekspansija tvers. Ogień Boży jest jedyną odpowiedzią na to, Dievo co się dzieje. ugnis yra vienintelis atsakymas. Moc Boża jest jedyną odpowiedzią na to, co się dzieje. Dievo jėga yra vienintelis atsakymas. I do tego dzisiaj Bóg powołuje Kościół. Ir Dievas šiandien kviečia bažnyčią. Mówię to proroczo. Aš sakau tai kaip pranašystė. To dzisiaj Bóg mówi do Kościoła. Tai šiandien Dievas kalba Powstań i bažnyčiai. świeć, Atsikelk, atsistok ir šviesk, bo przyszło Twe światło, nes atėjo šviesa. a chwała Pańska rozbłyska nad Tobą. Ir šlovė, viešpatie šlovė suspindės virš tavęs, Kiedy ciemność okrywa narody, kai tamsa gaubia tautas. jesteśmy nadzieją dla tego świata. Mes esame viltis šiam pasauliui, Kiedy się obudzimy kada atsibūsime. i pozwolimy Duchowi Świętemu Jeigu działać. atsibūsime ir leisime veikti šventai dvasiai. Amen. Amen. Powstańmy na chwilę. Atsistokime. Zamknijcie swoje oczy. Užsimerkite. Wyciągnijcie ręce. Ištieskite rankas. Duchu Święty, wołamy Ciebie. Šventoji dvasia šaukiamės tavęs. Wiemy, że to nie naszą mocą, Žinome, kad tai ne mūsų nie jėga, naszą siłą, ne mūsų jėga ir galia, ale Twoją mocą to się może stać. bet tavo galia tai gali įvykti. Panie, widzimy, jak narody giną. Viešpatie, matome, kaip tautos žūsta, Widzimy śmierć matome mirtį i wiemy, że jesteś Bogiem życia. ir žinome, kad esi gyvybės Dievas. Wzbudź w naszych sercach głód i pragnienie Ciebie. Sužadink mūsų širdise tavęs troškimą, tavęs Rozpal ogień, alkį, Panie. uždeg ugnį. Proszę Cię o potężne przemienienie dzisiaj, Prašau tavęs galingo perkeitimo, abyśmy nie tylko byli na chwilę poruszeni, kad mes ne tik būtumėm sujaudinti ale akimirkai, byś wypełnił nas tym, co jest w Twoim bet sercu, kad tu mus užpildytum, pripildytum tuo, kas yra tavo širdį, współczuciem dla innych, užuojautą kitiems, pragnieniem Ciebie. tavęs troškimu. Przyjdź, Duchu Święty. Ateik šventoji dvasia. Przepraszamy Cię dzisiaj, Atsiprašome šiandien że tavęs, nie byliśmy posłuszni, kad mes neklausėme tavęs, że nie chcieliśmy współpracować z kad Tobą, nenorėjome su tavimi że bendradarbiauti, mówiliśmy Ci nie, kad mes sakėme tau ne, kiedy chciałeś działać. kada norėjai veikti. Przebacz nam, Panie. Atleisk mums viešpatie, Daj nam swoją łaskę. duok mums savo malonę, Daj nam skruszone serce. duok mums naują širdį, Daj nam uniżenie, które miał święty duok Patryk, mums nusižeminusią širdį, abyś mógł nas używać w ten sam sposób kad mus galėtum taip pat naudoti tokiu pat būdu, kaip Paulių i naudojai, w większy sposób. ir dar didesniu būdu. Przyjdź, Duchu Święty. Ateik šventoji dvasia. Zacznijcie wołać swoimi słowami Pradėkite kviesti savo žodžiais šventąją do Ducha dvasią. Świętego. Ateik šventoji dvasia, ateik Wypełnij nas swoją chwałą, Panie. Pripildyk savo šlovę mūsų Przygotuj viešpatie. nasze serca Paruošk mūsų širdis, na przyjęcie Twojej obecności. priimti tavo buvimą. Przemieniaj nas, Keisk mus, abyśmy dzisiaj byli przemienieni. kad mes šiandien būtume Byli perkeisti, zmienieni kad mes būtume pakeisti w imieniu Jezusa Jėzaus Chrystusa. Kristaus vardu, Przez potężne imię Jezusa. per galingą Dievo vardą, Powstańmy. Jėzaus vardą. Atsikelkime I świećmy
švieskime, bo to przyszło nasze światło. nes tai atėjo mūsų šviesa. A chwała Pańska rozbłyska nad nami. O šlovė, viešpaties šlovė sužibės virš mūsų. Litwo, usłysz Suspindės. głos Pana. Litwo, usłysz głos Pana. Lietuva, išgirsk viešpaties balsą. Powstań i świeć. Atsikelk ir šviesk, Przyszło Twe światło. nes atėjo tavo šviesa. Polsko, usłysz głos Pana. Lenkija, išgirsk viešpaties balsą. Powstań i świeć, Atsikelk ir šviesk, bo przyszło Twe światło. nes atėjo tavo šviesa. Francja, Węgry, Włochy, Italija, Prancūzija, Vengrija, Czechy, Słowacja, Čekija, Slovakija, Słowenia, Slovenija, Chorwacja, Czarnogóra, Kroatija, Serbia. Serbija. Powstań i świeć. Atsikelk ir šviesk. Rosja, powstań i świeć, Rusija, atsikelk ir šviesk, bo przyszło Twe światło. nes atėjo šviesa. A chwała Pańska rozbłyska nad Tobą, Ir viešpaties šlovė Ogłaszam, suspindės virš tavęs. że zobaczymy Skelbiu, kad tai išvysime, Przemienioną Europę. pamatysime. Perkeisk Europą. Niech duch islamu będzie złamany. Pamatysime perkeistą Europą. Tegu šventoji dvasia būna Niech su ten duch mumis. antychrysta będzie złamany. Tegu antikristo dvasia būtų sulaužyta Niech będzie powstrzymany ir būtų sulaikyta w imieniu Jezusa. Jėzaus Kristaus I vardu. niech ogień Bożego Ducha płonie Ir tegu Dievo dvasios ugnis plevena. w imieniu Jezusa. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. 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 Oddajmy Bogu chwałę oklaskami. Pašlovinkime viešpatį plojimais.